O, ar turi veikti? O, viskas yra ir YouTube'ai. Nice, viskas. Eik tu nafig, nesupratau, kas čia įvyko. Nu, tipo, persikrovė kompas. Tai dėl to ir atsijungė streamas. Bet vėliau įjungus kompą, nestreamino YouTube'as visai. O kompą perjungė dėl to čiu, nes buvo gal koks update'as ir buvo numatytas koks nors auto restartas ir aš nekencelinau, nes nemačiau aš savo monitoriaus kompo, nes aš įsijungęs PlayStation'o, o visa kita yra ne main monitor ir uždaryti, tai man tiesiog nerodė turbūt perspėjimo, kad bus perkrautas kompas. Reikia išsijungti, nes aš turbūt neišsijungęs esu auto restartu jokių šitų. Parodyk pizką. Eik jau, atsispaudimų jau nežinau kada nedariau. Nu kada. Dar blemą per streamus darydom tos atsispaudimus, o dabar visiškai jau nieko nebedarau. And we are back. Labai gerai, Pauliuša, kad tu parašėjai. Čia net pats kompas nenori, kad žaistum God of War, jung Resident Evil 4. Nu pabandom, duokit šansą šitam žaidimėliui. Viskas jungiam atgal, ne? Ai, palaukit, ką mes jungiam, nieko mes nejungiam, aš dar garso negirdžiu. What the fuck? Ausinės neveikia dabar dar. Why speakers not work? O, veikia man atrodo. Nesumokėjau už elektrą. Ne, sakau, persikrovė kompiukas, tai... Tikriausiai dėl update'o aš darau tokį assumption'ą. Tai persikrovė ir dėl to ir dingo visas streamas, nes programos visos išsijungė. Oi, mes čia man atrodo gerai baisiai uždaužysim viską. Man atrodo mes čia pavarysim vaikinai, jūs net neįsivaizduojat, ant kiek čia mes užraliuosim dabar. Taip, įmam iš karto glyph, ar kaip jisai čia vadinasi. Spiro aš nemanau, kad naudosiu, tai įmam šitą daiktą. Su... ugniniais, tai skar... kaip jau... peiliai. Degeriai, kas čia nesuprasi. Nežinau, kaip jie vadinasi iš tikrųjų. Kebabus perka. Lema, galimai šiandien kebabą valgysim, žinokit. Galimai bus po streamo nuvažiuota. Nes nieko kažkaip nesusiplanavom šiandien mes pasigamint. Ir galimai, kad nieko ir negaminsim. Ir varysim kokį jami pakramtyt. Nu jisai nėra sudėtingas tikrai. Nėra labai sudėtingas. Tik nu jisai ten yra, yra tokių biški fintų, kur gali būt, kad pasikankint reikia ir nu biški užknisę su tais collectibles visais, tie riddle challenge'ai ir panašiai. Cooking video su herkom. Ajajajajaj, užtenko visų muštinius tada pasdariau. Pyrdavau visą streamą. Nu ką, varom pabandyt. Toliau už tų durų nebuvau nuėjęs, tai pažiūrėsim ar šitam bandyme paeis. Mes šiaip galėtume... O, žiūrėkit, nėra to stipraus jau. Tai gerai, dabar biškai gal bus palengvinti šitie. O, va tai va, važiuojam! Gerai, o kaip reikia? R2, ne? Okei, pabandom panaudoti. O, banasi, be hebra, tai čia visiškas komba. Čia visiškai, čia nėra... Nėra lygių, pažiūrėkit, kaip perinu puikiai. O ką čia rodo šitas? O bana, ką aš čia padariau? Nežinau, ką padariau, bet žodžiu, žudau visus iš eilės. Sveikas Kestutė, sveikas, kaip tu gyvas. Malonu, kad užsukai. Bet tavo streamas man neleidžia, tai gali per telefoną gi streamą pasileisti. Pabendrausim. Arba palauksim mes tavęs, gali varyt. Cooking with Herkus. Yes, let's go. Blade Rush.
Gerai, labai gerai, Kestuti, kad gerai gyveni. Sveikas, nepulsi tu manęs. Pasigydom. Nu va, pirmą perėjom stage'ą. Aišku, jisai buvo lengvesnis negu praeitą kartą. Ten tikriausiai buvo taip related, kad bus sunkus bosas. Kapryšku, pėzė. Palauki 10-15 minutėlių. Gerai, sustosim. Kas čia jau prie margaliota? O, kurmi, čia dar kažką pasirinkti reikia. Awa. Eina, nafik, čia dar pirkti, subgreidintis galima, aš nebeįsivaizduoju. Čia reikia sėdėti ir išsiaiškinti vėl. Jau čia taip paprastai tai nepažaisi pasimėgaudamas. Jau čia reikės grindinti, man atrodo, biški. O, duris, varom. Varom daužytis vėl. Labukas Jokūbai. Kaip tu užsilaikęs, bičiuli mano. O, kurmi štieva lizardai, nekesdavo aš jų. Spjaudasi su savo blemba šitam rūkštim. Turiu šiaip reidžą, bet aš nežinau, ar verta jį dabar naudot. Dar kol kas nėra, man atrodo, taip sudėtinga, kad jį naudot. Eina, nafig, bet ant tų žodžių. Viskas. Pasibildino gerai. Reikia gyvybėlių, man atrodo, čia va, yra labai gerai. Sergi jau visą savaitę, Jesus, o kuo tu sergi, gripas koksai? Nu liūdna, liūdna, Jokūbai, kad susirgai. Perėjo Jolanta, nu tai labai gerai, patiko tau tas žaidimas. Palyginus, kiek esu padarinėjti nuo paskutinio karto, kai darėjasi spaudimus, tai buvo per Resident Evil 8, tai jiems kolojo 300 pėmasi spaudimu. O Jėzus. O Jėzus, sveikas, Viliau, sveikas, malonu, kad užsukai. Peršalimas, nu, laikykis. Laikykis, Jokūbai, tikiuosi, pasijausi geriau. Galim mes vėl pasiugreidinti, galim. Fleeting Echoes, man įdomu, iš kur mes galim tos Fleeting Echoes, aš netkreipiu dėmesio. Ar iš kilų, ar iš kokių tais mes čia va tų čestų, kur čia kažkada buvom suradę, va vienas kaip tik čia dar yra čestukas, pasižiūrim, kas jo viduje yra. Mastery Seal, visai ne tas dalykas, kurio mums reikia. O, va iš šitų skardinių, tai jau gavom. Fleeting Echoes. Čia kuo aukščiau lipi, tuo blogiau. Reikia leisti žemyn, ten durytas buvo. Kas pirmas per pointsus? Pirmas šiuo momentėliu yra... Ferraris Gaming LT? 54 taškai. Ir Pauliuška jau trečias. Jau tuoj, nu ne tuoj aplenks Vaflį, bet... Bet jisai trečias dabar. Dar daugokai šiaip iki Vaflio liko. Nu davai, įmetam Rage'o, nes jau čia sunkiau man darosi daužyti juos. Pats. Viskas baigėsi. Lietai labai tas reidžas čia buvo mum. Šiaip gal juos reiktų su ledo mūsų kirvuku daužyti, nes jie ugniniai yra, tai man atrodo, jie tik daug damage'o neima dabar. Ar už manęs kažkur, sako, yra? Kur? A va, biznierius. Stovi jisai, matai. Kai paleisiu vieną skapalą. Opa! Greitai praminau. Viskas, perėjom. Zašribys. Labai gerai. Kol kas lengvai įdomu, kiek yra stage'ų šiaip. Bet aš įtariu, kad turėtų būt daug. Nu, negali būt, kad taip viskas lengva bus. Tu iki pradės čia blemba valkyrijos kokios eit. Tai čia lengvųjų nesibaigs tikrai mum. O, vėl mes čia grįžom. O. Tai mes dabar čia padarėm ir mes galim paliesti kažkokį, vat, glowing stone'ą. Ir teoriškai jisai mus perkels į sunkesnius levelius. Kokį Moniką nusipirtuoji? Kas čia tikrai? Kas čia toks per biznierius jau? Jau čia kažkas bus mus, čia jau prisiviliojo jisai mus. Kiaušpintis.
Nu, Pauliuška, pabandysiu aš tau pasakyti, bet galimai nepasakysiu nieko, nes tiesiog bus daužymasis iš vien. Sometimes you reach as far as you're ready to go. Valhalla's decision or yours? Hmm. Does this mean you're done in there? No. I will discover who invited me. I believe I am close. You're sure it's worth dying for? Oh, I think we're fairly accustomed to dying at this point. Don't be glib, Mimir. Valhalla restores you after honorable death in combat, but beyond that, it makes its own rules. And if you don't play by them, Kratos, the threat of death in there is real. Ok, man atrodo, čia bus šeši stage'ai, ne, kaip sakė. Tai mes pirmą stage'ą dabar tikriausiai įveikiam ir kiekvienas stage'as yra, kad mums reikės pasiekti tą kėdę, tikriausiai. Tai vienas įveiktas, labai gerai, varom pabandysim antrąją. Pasižiūrėsim, ar paeis, ar nepaeis. Nes jau bus sunkiau ten, jau bus kaip reikiant. Kokius aš monikus naudoju? Aš naudoju du MSI monikus ir vieną Samsunginį, bet jie visi yra skirtingų rezoliucijų, skirtingų parametrų ir panašiai. Geras monitorius gamingui yra tas, dabar siūlyčiau su 106 Hz nemažiau, vienas milisekundė refresh rate'as, ne refresh rate'as, kas ten yra? Žodžiu, viena milisekundė kažkam kažkur ten. Tai, jo. Nežinau, negaliu tikrai nieko pasiūlyti, nes aš niekada nežiūrėjau. Neatkreipdau dėmesio labai į monitorius ten visus ir panašiai. Čia galiu tipo pasikastimaizinti, bet ar man reikia? Nemanau. Tai vat. Aš tiksliai nežinau šiaip kokie mano monitoriai, aš net nežinau kaip aš tau galiu pasakyti, ten reiktų pasižiūrėti kažkur, bet mano yra tiesiog vienas MSI 180p, kitas MSI 2K ir o, galim health'ą pasiupgradinti, upgradinam būtinai, šito tai tikrai kad reikia. Mastery Seal, mes dar jų nemažai turim šitų Mastery Seal ir dar galiu pasiupgradinti, labai gerai, Rage'o tai gal neupgradinam kol kas. Bet gerai, dabar žinom, kam Mastery Seal yra naudojami. Upgrade'ams. Aš jį turiu, bet kokius dar, aš galvoju tokius pat, gal, šiaip jo, siūlyčiau tokius pat, nes dažniausiai, kai yra skirtingi, tai kartais gali, nu, fuck up, aš nežinau, aš manau, kad pas mane irgi dėl to knisas ir OBS ir panašiai, nes trys skirtingi monitoriai, visi trys su skirtingais refresh rate'ais, nu ir biški bullshit'as, geriausia yra, manau, turėti visus vienodus ir bus ramu, tuo labiau rezoliucijas irgi palaikyk vienodas, nes pas mane yra trys skirtingos rezoliucijos ir tada nafik, ten šūdas gaunasi. Tai siūlau tokį patį, žinok, nebent jisai prastesnis, tai gali biški geresnį, bet ir gražiau atrodys toks pats, nes dabar pas mane trys skirtingi ir irgi bardakas toks. Jo, tai monitoriai nėra tikrai labai brangus, geri dabar tikrai nėra brangus, anksčiau būdavo, kad nafik ten įmanoma jų nusipirkt gerų už padorio kainą, o dabar padorius tikrai galima laisvai nusipirkti. Ir žiūrint, aišku, kokią tu vaizdo plokštę turi. Nes, pavyzdžiui, 2K gamingui reikia geros plokštės. Tai aš nesiūlau pirkti 2K monitorius, jeigu tu neturi tokios, kuri paveštų normaliai. Nes pradės laginti. Kas čia per biznieriai dabar? Nu tai va, žodžiau, hebrida, va toks va game mode'as. Galimai, kad net gal ir video nedaryšos iš jo. Nes nelabai čia bus ką parodyti, realiai, aš dabar galvoju, gerai, yra šeši stage'ai, bet tai ką man daryti video, kaip aš tiesiog daužau, irgi toks biškai gal keistai atrodo, ne? Gal tikriausiai reikia nedaryti video. Tiesiog susirinksiu offscreen'e. Ir galimai šiandien per naktį. Nes toks biški, nu, tipo, nėra blogai, man tai faina, man patinka žaist God of War, bet, nu, jisai toks, nežinau, ar labai streaminimui ir video. Tai va, gali būt, kad dar vieną pažaisim šitą ir viskas, man atrodo, užversimės į.
Tokia nesąmonė, galvau, kad tipo visur vaikščioti. Nu, aš įsivaizdavau, kad panašiai ir bus. Bet, nu, sakau, labai sudėtinga iš tokio padaryti video ir streamint tuo pačiu metu dar irgi. Nes čia tiesiog nieko nevyksta, o tiesiog daužais. Tai aš net nežinau, ką tu ir sumontavęs per video gali parodyti. Ką aš rodysiu, kiekvieno stage'o bossus, jeigu tokie bus. Bet, nu, ar yra įdomu? Nežinau, nemanau, kažkaip pabejoju. Galimai, kad iš to video nedarysiu tada. Tiesiog va, pabandom ir viskas. Bam. Šiaip nėra prastai, tikrai nėra prastai, nu, nėra man, kad nepatinka, bet tiesiog tokia situacija. Jo, varysim Ferrari tikrai tuo į rezidentą. O, bana, sebe, net nežinau, kad tokį dalyką galima čia padaryti. Rezidentą varysim šiandien. Dar va bus pusantros valandėlės, tai pakaposim, bet tuo jau pabandysim šitą stage'ą įveikti. Midgardas. Važiuojam. Mūsų namai Midgarde, man atrodo, ne? Pasiugreidinam. Blema, trūksta biškį. Šešių pinigienų. Labas, Luobaus VCFF. Sveikas. Kaip tu gyveni, bičiuli? O, Jėzus, galvau, Toras, žinokit. Oi, nafig, jis čia mane skalptuoja. Va, pagaliau papernau normaliai. Let's go. Paina man papernin dar. Kažkaip kituose žaidimuose tai neišeido. O, viskas. Per galvą gaus. Apsiramino. Varom kitur. Super. Sveikas, Auri. Malonu, kad užsukai. Kada welcome to the game. Tai vat sakau, reikia susisetupinti man viską. Tikriausiai, kad tik tais po savaitgalio arba savaitgalį. Nes nežinau, reikia ten žiūrėti, nes biški, kai pradedu per kompo streamint, tai stringa. Nu, reikia man nustatymų susisetupinti, nes aš per daug naudoju resursų filmavimui ir tada streaminimui neužtenka ir man atrodo dėl to ten stringa viskas. Tiesiog reikia viską pastaryti. Ir tada varysim, nes dar ir Forestas juk yra. Ten ir jį reikia pastreaminti ir Welcome to the Game ir Dead Signal. Dar scrutinized. Vėl galim pasiugreidinti galbūt? Labai gerai. Ai, bet čia yra. Okay. Never mind. Mes turim upgrade'us ant šito kirvuko savo, aš naudoju peiliukus. Tai čia negerai. Forestas su kajuha varysi? Nu, reiktų paklausti, ar jis norės. Blemba, aš... Nu, kągi tu darai, nu viskas sunervavo nafig. Niekaip nepasiėmiau ginklo savo. Norėjau kirvuką pasimti ir vis sumaišiau mygtukus. Nuėmė pusę health'o. Kur dar yra? Vat su rage'u tai greitai mes čia užkaposim jos kiaušų šitus malkas mažas. Dar yra. Ateik. Pažiūrėsim, ką tu sugebi. Barsukas užšiktas. Kur? Superiškai, Ebra. Superiškai pavarim. Skimam. Nu gerai, Spartan Rage'as. Kažkokį būsą duos, nežinau, labai daug nestomėjau. Drunk stream'o laukė? Nu, šitas turėjo būt, bet kažkaip mes ten nepadarėm jo. Oi, palaukit, aš ir vėl pamiršau, kuris mygtukas, nu tu kurmi. Gerai, reikia pasigydyt, nes tuoj čia bus problemų. Gerai, dabar daužom. Nu čia va, mini toks boss fight'as. Bet sakau, nu ką aš galėčiau per video parodyti, tai net nebent va šitus boss fight'us, bet ir tai, nu tai nėra labai įdomu tikrai. Tiesiog daužai ir viskas. Ab.
Labai puikiai, labai puikiai. Na, aha, puikiai. Su šiktai nepuikiai čia viskas. O, viešpatė di Marija. Man reikia gyvybių, hebra. Oi, kaip man reikia gyvybių. Na, GG. Nu ką, ir pasibaigė. Rojūnskas, grįžau, matkės ant dariau, dabar reikia LT daryti. Oi, sėkmės, sėkmės. Tais namais, namais darbais, tai jo, yra reikalų ten. Nu ir kas dabar atsitiks, jeigu miriau? Turbūt varysim viską iš naujo, prisikeliam pradžioj. Jep. Jep, jep, jep. Bibidėjau ant tų namų darbų. Užuojauta. Didelė, didelė užuojauta tau. Nu ką. Viskas turbūt, ne, šiandien su šitu žaidimuku. Nu, jisai nėra tikrai prastas. Visai neblogas daiktas. Bet tikrai ne streamams ir ne video. Net nedarysiu video iš jo, nes per sudėtinga būtų kažką sumontuoti, sugalvoti čia iš jo. Eik tu, nafik, dar diskas nukrito, nu jo. Bet dabar tai šitą žaisim. Good game. Diskas surast reikia. Papučiam. Viskas kebra, jungiam rezidentą. Oh my goodness. Taip laukėt, taip norėjot. Ligos bonusas yra tas, kad ir toj lieko namie. Nu jo, čia yra bonusiukas, nemilausiu. Aš irgi būdau, pasinaudodavau tokių bonusiukų. Taip, reikia pakeisti Twitch'o pavadinimą man. Kaip, į kokį pavadinimą čia pakeičiam? Sugalvokit, prašau, man pavadinimą, nes aš nekenčiu pavadinimų galvot. Duoda sveiką diską, gražina su pizim. Baikit. Baikit juokus, kebra. Baikit juokus. Tuts, turi, turi, tuts. Taip, kuriame mes chapterį baigiam praeitą kartą? Chapter 8 ar chapter 9? Chapter 9 tikriausiai, ar ne? Šūdas God of War, dėl to žaidžiam Resident Evil 4. Nekenčiu Ashley arba įsimylėjau Ashley. God of War Valhalla pabandėm. Grįžtam prie Resident Evil 4. Na toks pavadinimas. Resident Evil 4. Done. Yra ir dabar reikia ir YouTube'ai pavadinimą gal pakeis, ar ne? Prie devinto baigiam? Prie devinto. Sakai prie devinto, ar ne? Nu, einu. Bet tai mes, man atrodo, vieną tik tais chapterį gal padarysim. Aik tu, nafiki, dar šitas chapteris su daugiausiai collectible, žinokit, yra. Čia bus rūri yra mums. Mums bus visiškas rūri yra. Ką šitas čia degradistas? Tu į savo description įdėk Twitch'ą? Gera idėja augia. Gera idėja. Gal ir reikia. Devintas chapteris turi daugiausiai fucking collectibles. Tai yra tiesiog kažkas nenormalaus. Kažkas fucking nenormalaus, žinokit, čia bus. Ir aš jau nežinau, kur čia tas kitas collectible. Gerai, viskas. Ką mes praeitą kartą darėm? Kas nors prisimena?
Man atrodo, susigražino mešlę, ne šitą barakūdą mūsų. Ba jinai bandė mūsų nužudyti ir dabar jinai primeta, kad čia jinai kažkokia vaflė ir verkia iš vien ir šūdus kalba ir tipo, nelys prie manęs, aš ten nudėsiu. Jinai net rankos nesugebės pakelti prieš mane, ką pačią nuspirsiu greitai, tai ką jinai čia dabar verkia. Nebūtų mano užduotis jos išgelbėti, tai jau seniausiai čia būčiau palaidojęs. Taip, čia gal kažkur yra tas mano collectible. Kaip čia atrodo ta vieta? Jo, tvai rogės, kas čia žino, žinokit, neįsivaizduoju. Nu gerai, pasiemam, čia yra vis tiek lūtas. Mums jo reikia, pasirilaudinam. Tada... Žinot, ką aš noriu pasidaryti? Kaip man, pavyzdžiui, pasidaryti, kaip man assignant ginklus? Nes aš iš vieno į tą inventorių einu. Autosort padarom visų pirma. Ir aš noriu confirm, send to storage, register, va. Register ir į viršų padarom. Antra pistulka čia mano. Pirma pistulka, ką gero. Pareloadinam pirmą pistulką. Kaip su mergite? Klausimas apie kurią? Jeigu tu klausi apie mano... maniškę, tai gerai. Jeigu klausi apie Ashley, tai negerai. Jeigu klausi apie tą kinitukę, tai... Bus matyt. Bus matyt. Aš ten pasiryžęs uždominuoti, žinokit. Parodyti klasę. Nusiteikęs pavaryt. Tai mes daeisim iki ten ar nedaeisim? Kokoj čia dabar labirintas, jūs man pasakykit. Kas čia per mėsmalė? O, o, askaridė. Kur dar šucikas nubėgo dabar, nesuprantu. Palauk, kad man reikia mepą įsijungti, aš pasimetęs visiškai. Na, man mažokai jaugia, žinok, mažokai. Mažokai. Ne, nafik, aš nesurasiu šito collectible niekaip čia. Kur jisai nubėgęs? Atgal, palaukit, atgal sukamės. Teik čia, šūniau. Psiraminai. Aš liau ausiai susidengus, nu pizė kokia jinai verkšlenanti moterytė. Čia? Kažkur tai girdžiu. Mato kažkas tą klauną. Šitą statulėlę turi būti kažkur. Aš nematau jos niekur. Okei, supratau. Nu, be gaido tai niekaip nebūčiau pamatęs. Bats, devinta. Labai gerai, super. Einam toliau. Kur kitas collectible? A, taigi dar Virginija. Tai ten ir yra maniškė. Buvau dingęs, kas buvo, matau, prie Resident Evil 4 grįžom. Na, jau sugrįžom. Jau sugrįžom, jau buvo padaryta galbūt šiek tiek klaidelių ten su to žaidimėliu. Bet sugrįžtam prie legendinio mūsų geimo. Kas su ta Ashley buvo, ką ranką perpijo, dabar grįžo. Aš nežinau, mes ten nesuradom, jį tai verkšleno, bet vis dėl to prisiviliojomės, ja šiaip netaip ten. Dabar vėl iš paskos, nai čia sekioja mane. Aš nežinau, ar aš šitą pusę nuėjau, blembo, šitam labirinte tai visiškai esu pasiklydęs. Mauk, tu šią gyvatę tu. Palaukit, sekundę. Man reikia čia nuėti, kaip man čia nuėti? Išeiti. Labai geros nuorodos. Tikrai prisiminsiu, kaip man reikia išeiti. O, radau, man atrodo. Sveikas, ar patiko God of War Ragnarok DLC? Aš tai galiu pasidžiaugti, kad pasiėmiau ant Uncharted 100%. Sveikinu, Luki, tave labai šaunuolis, didžiausius respektas, esi maladios bičas. Ir man God of War'as patiko visai, visai buvo tikrai įdomu, bet, nu, sunku labai streaminti tokio tipo game-audą. Nes ten tiesiog yra toks, nežinau, game-audas, kur tu eini, žudai priešus, jie tada vėliau stiprėja. Ir jeigu tu miršti, tu turi pradėti iš naujo. Nu, tai per streamą blemą labai sunkiai žiūrisi, nes nėra nieko tokio įdomesnio ir tiesiog žudimas priešų. Tai va, tiesiog baigiam ir grįžtam prie Resident Evil 4, čia yra įdomesnių vaizdų, o ypač Ashley ir dar ta kinetukė mergytė, kurią mes to jau pabandysim irgi susimedžioti, susimeškerioti, prisivilioti. Jeigu šitie šunys mane nustos pult. Jeigu aš pataikyčiau, tai šitas game'as būtų tikrai geras. Bet aš įvertinu į 1/10, nes nepataikau nieko. Ir čia yra tikrai ne mano kaltė. Tikrai ne mano kaltė. Čia žaidimas toks. Ką reiškia sik? Ai, blėt.
Čia yra nepaaiškinama, čia yra viskas viename, čia viską matai vienu metu, gražiai visur, viską darai, seniai, žinai, ten viską, viską. Viskas, viskas, sik, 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 viskas, viskas. Elegant chessboard gavom ką tik, labai gerai. Aš net negaliu, žinau, kad žiūrėti čia, šitos chapteris turės tiek daug fucking collectibles. Realiai, kokie bus 8 collectibles, kaip nieko. Ne, nenoriu pagalvoti, žinokit. Bet ką, ką ne, negaliu negalvoti, nes iš karto iš naujo vėl viską reikės rinkti. Gerai, Ferrari, kad parašai iš tyliai skaityti. Gerai, kad parašai šitą. Sik, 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 laidžiai, laidžiai ir prisilaidžiai, kaip sakoma. Vėliavėlę nuleidau. Varom kitų vėliavėlių ieškoti. Pizė, dabar šituose labirintuose mes čia prabėgiosim, tai nežinau kiek laiko. Nu čia bus blogai, aš jau matau, čia bus taip negerai. Pasiklydimo meistras aš. Sveikas, Royal. Esi easy pasimt, nes gali pasidaryti one shot kill ir viskas. Aš nelabai žinau, kaip ten su tais DLC, bet jeigu tu sakai, tai jo, tada tikrai labai lengva. Jeigu tu one shotini visus. Nu, bet žinai, 100% yra 100%. Platina irgi yra platina. Pasiėmi per... Aš dabar, eik, tu savo, aš negalėjau patikėti, žinokit, aš įsijungiau PSN Profiles ir aš pasižiūrėjau pirmo ranko čiuvą, kuris pasaulyje pirmas yra pagal trofėjus. Jisai į dieną surenka vidurkis, jo yra apie 5 trofėjų, jisai į dieną po kokias 10 platinų pasiema, bet jo platinos trofėjų jūs neįsivaizduojat. Užtrunka minutę, 22 sekundės, yra platina irgi ten kelių sekundžių. Tiesiog atsisinti žaidimą, paleidi ir viskas, jau platina tavo rankose. Ir tarpsime, pasibeveik visi tokie žaidimai. Nu jisai turi kiek ten, 2000 gal tų platinų, tai žinot. Čia ne šuns papas, bet, nu biški gaidiškai taip. Nu bet kaip sakoma, pirmas pasaulyje, tai. Sik, sik, sik. Baisu dabar, su sik, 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 čia visi žvengia, bet dar realiai dabar visi naudoja tas sik, sik, sik. Na, aišku, čia nenaudoja jo taip normaliai, čia, taip, o žvengia iš to bairių, bet, nu, sik, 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 kaip sakoma. Suprantat, jūsgi sik, sik, sik. Ai, laikyk, teisingai, aš blemo dar, va, šitoks vyras su bitskiam turiu laikyt. Viskas, pasakyta moterį šventą ir laiko tegul. Teisingai, dėkui, Ashley. Viskas, daryk tas duris ir gali visą laiką ten ir būti. Nieks tave šią nereikalauja. O, Jėzus, kokia ilga žinutė. Man tas God of War DLC labai panašu į Assassin's Creed Valhalla, ten kur buvo kažkoks update ir pridėjo ten, kur išgeri kažkokį gerimą ir kažkokį pasaulį nukerį. Ir ten keturi bossai yra, ir ten nerenki naujus ginklus, aš padagu abilius. Nežinau, apie ką tu kalbi, nežaidęs, bet čia yra panašiausias dalykas, tai gal į žaidimą Hades. Kur tiesiog varai, varai, miršti, miršti, bet prisikeli tada geresnis, tada vėl varai, varai, miršti, tada prisikeli vėl geresnis, nu... Nežinau, kaip vadinasi, šiaip iš tikrųjų tokio žanro žaidimai. Jie turi savo pavadinimą, bet aš dabar nepasakysiu jo. Ok, Ferrari, sėkmės tau, jei ką tai pranešk. O, ach, džihys, tai pareina mūsų. Sveikas, Aurimai. Nu ir aišku, pasešli, nu kurgi daugiau, jeigu nepasešlista, nu. Nu pizė, kai aš, nu kur tu bėgi, nu jop, tvajų rogės, tai kaip man išėj dabar? Kas lieka jūsų šikti? Čia gal galiu šokti, va teisingai. Davai, mano vaikinė. Kur tu? Nu tai ką aš tau padarysiu, kad tu tokia malka esi? Aš nekaltas, kad tu nemoki pabėgti. Kulkų nulis, žinau, kad jau man lieka čia. Shit. Yes, it's big shit. O, kur? Kur ta mano mažytė? Eina, nafė, kaip mane suras dabar? O, radau. Turiu gal neidą? Bet turiu heavy neidą, nenoriu. Heavy neidą pasiliksim kokiam bosiukui. Blemba, susprogdinsiu Ashley. Mirė? Nieko net nepadariau. Nieko nepadariau. Net neįmečiau aš tos granatos, nei ką. Ha ha.
Jau gal geriau Breederio herkada turėčiau negu Tarzano. Absurd. Absurd. This game is fucking absurd. Gerai, varom. Ne, nu šiaip game'as tai geras, bet galėjo Ashley nepridėti. Jis tai kiaušė man didžiausia. Kiaušinė didžiausia pasaulyje. Da tokios nematęs. Nieko nepadariau, sik, sik, sik. Tai čia šitie laižytojai. Amžiais gadina viską. Nu ir kur tu eini, nu ir kur tu eini, nu pasakyk tu man. Valdemortai tu sušiktas. Eina jisai, matai pasmergytę jau. Ar tavo ten yra jinai? Kuo tu šia dabar, bliot? Kai jie mane nervuoja, žinau, kad šitie sik, sik, sikai. Šitą game'ą per dvi dienas pasibaigiai. Nu, aš irgi tikriausiai jį pabaigčiau žymiai greičiau, jeigu nestreaminčiau. Nes dabar realiai pastreaminu dvi valandas ir viskas tu ar pasibaigia. Nu, jeigu nestreaminčiau, tai žinokit, aš per naktį varyčiau. Ta prasme, aš va dabar visus šitus žaidimus, kur 100% renkuosi, tai aš... Ei, pabaigiu streaminti ir varau per naktį, loš dar. Bet ten stuoju Hades game ir kaip susifu, nes jai miršti sens ir tavo jėga didėja, bet tampi lėtesnis, jo. Ten yra tiesos, jo. Bet aš nežinau, kaip tiksliai pavadinti šito žandro žaidimuką. Bože, kakoja muščina. Kur mes dar nebuvom? Kas čia? 12 valandų streamą per naktį. Nu blema, bet nebent aš tada padarau kokią valandos pertrauką ir tada varau. Nes nu aš dažniausiai vis tiek dabar, kadangi renku tos platinas, tai nuvarau miegot kokią pirmą, antrą. Bet aš dėl to trumpai pastreaminu, nes aš noriu grįžti pas mergytę. Nes man reikia ir pavalgyti, reikia ir su mergytė pabūti, ir dar su kačiuku pabūti. Dėl to aš ir išeinu anksti, nes streaminu ilgai, o varau namo. Tai nebent visus užmigdai, kaip tėvukas. Ir tada varai vėl streamint per naktį. Užsičiau, klienai. Davai, karokė. Gerai, sėkmės, pepega. Žiūrėk, nepersiprausk labai, nes vėliau mergytės nuviliosi visas. Patvarkyta? Tvarkyta, kaip reikiant. Mums reikia vėliavėlės dar vienos, o kur kita vėliavėlė, aš nežinau, nes mes vėl šitam labirinte bėgiojom čia ratais kvadratais ir aš jau esu pasimetęs kaip reikiant. O jeigu, tiksliai, prisimint, mes ten nušokom, mes ten neapsižiūrėjom. Kompas svarbiausia, sik. Ne, čia, va čia reikia, čia apsisuklyjonai. Va. Mes ant šitų kopičių net nelipo, man atrodo. Jo, čia nenuleista. Nu, taip, super. Super. Nu, jo, kubai, ašgi durnius esu, gi nematau, nu. Ką aš dabar padarysiu? Lip tu, palvanas. Kas čia vyksta? Koš. Gerai, varom, viskas, varom, draugelė tu mano. Kažkur tai turi būti collectible, bet tikriausiai, kad ne čia. Varom toliau tada. Darai duris. O, vėl mes gražiuose pastatuose, wine cellars kažkokie tai čia bus. Nu, super, Grand Hall. Bažnytėlė ir mūsų kiaušius. Upgrade'ai. Gerai, galėsim pasiupgrade'int. Galim ir išseivinti, tai išseivinam iš karto. Chapter 9. 42 save, tai ar čia yra normalu? Destroyed the blue medallions. Blemba, man atrodo, aš kažkur jau čia kažką būsiu praleidęs, žinokit. Jau man čia nepatinka, ką aš matau. Gerai, dabar jau baigėsi tie garsai, bet vienu momentu galvojau, žinok, kad bim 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 daro.
mūsų mergaitę su šitu merchantu. O, shooting range'as bus, ne? Bus shooting range'as. Depraved Idol, kur aš galėjau praleisti? What the fuck? Headfall to ballroom. Jūs man pasakyt, kur čia yra collectible štai vietoj? Čia. O kaip man ten dabar grįžt? Eik tu nafik, tu gal jokauji. Va čia collectible prašykė. Zajebys, ką aš galiu pasakyti, zajebys. Visiškai zajebys. Skibidi, Jolanta sako, o teisingai. Valhalla DLC man įdomus, bet jį labai, labai sudėtinga yra streaminti ir daryti iš šio video, tai aš pagalvojau, kad mes tiesiog va, pasibandom ir pasibandėm ir tuo ir pasibaigė viskas iš karto. Va, perinam iš karto vėl prie rezidento. Čia dabar kažkur po kairę reikia varyti. Čia? O kur tu bėgi, balvanas mažas? Va, čia varom. Eik pašaudyti, jo, varysim pašaudyti, nes man reikia visur S rankus tuos gaut. Ashley gyva? Tuo jau bus nebegyva, man atrodo. Gerai, kad pabėgo tašu, jau pamatė, kad apsisukau į... lipam laiptais turbūt. Va čia va reikia nuėti, jo, reikia užlipti laiptukais. Nu, aš tai nelabai gerai jaučiuosi, man tai žinok, reiktų pasigydyt. Aš nežinau, iš kur man gauti resursų. Palaukit skambutis. Labas vakar, sugrįžau. Baryga buvo paskambinęs, nuėjau paveipinau ir grįžau. Labas Vaido, yra te. A, čia Lukas, sveikas Lukai. Jau į lovą, nu, variantas. Planas yra toks, ar ką vaik valgyti? Planas yra toks, mes užkariausime pasaulį. Legendinis video, vienas mėgstamiausių mano perliukų Lietuvos. Planas yra toks. Čia aš atėjau. Jo, kažkur čia. Ai, tai va, dėl ko mes praleidom, nes praeitą kartą mes čia buvom
vieni tik tai su Lionu. O! O, kurmi, kaip atsigavo šitas gladiatorius. Nu tu, kurmi. Bazaras. Šaudysim greitai mes čia juos. Kiaušo šitus. Tai vat, mes praeitą kartą buvom čia tik tai su Lionu. Ir dabar, kadangi susigražino mešlį, mes galim čia grįžti ir pasimti savo trežiūrą. Tai labai gerai. Labai gerai, kad nepraleidom. Labuškas, daniškai. Labuškas. Nu, darai, darai, sašlį. Parodi, ką sugebi. Juk žinai, kad veipinti nesveiki. Taigi, Danai, čia yra mūsų prikoliukas. Mes kažkada per streamus nuėjau į tualetą ir kažkada, kažkas ten buvo, kad pradėjom apie tos veipus kalbėti, kaip penktokėlį į tualetose priveipina. Ir nuo to laiko dabar liko bairis, kad jeigu aš išinu į pertrauką arba į tualetą, tai veipinti nuvarau. Tai čia tiesiog bairiuko, žinok. Depraved idol, labai gerai pasiėmėm, viskas dabar atgal vėl per tą labirintą sušiktą. Na, aišku, mes ten viską atsirakinę, tai neturėtų būti sudėtinga surast. Tik dabar klausimas, kaip išeit. Pasistojo man klausimas. Čia kažkokios kopetėlės yra liktais? Aha, yra, labai gerai. Labai gerai, kad šitas mapas rodo, kur eit. Nes, pavyzdžiui, per praeitus geimus tai nebūdavo toks išsamus mapas. Nors šiaip ne, būdavo, gal ką aš nusikalbu čia, ar ne taip. Nu, nusikalbu, dievoži. Viskas čia būdavo. Bet ir mes ne, mes neišeisim per šitus. O, sveikas sugrįžęs, Vafli. Žinok, ne, DLC nebuvo lievas, bet mes jį nusprendėm baigti, nes, nu, nelabai streaminasi jis ir nelabai video iš jo. Aš ten susuksiu kažkokio, tai tiesiog, aš jį offscreen'e pasibaigsiu. Bet žinok, Vafli, liūdnos naujienos tau. Ferraris Gaming yra jau pirmoje vietoje su 54 taškais, o tu atsilieki 4 taškeliais. Bet vis tiek antras. Ir ta vargu, kad tave pasims kažkas, pasivys kažkas. A, čiagi reikia išeiti, ar ne? Ne, palaukit. Blet, nesuprantu, žinokit. Nafi, kaip išeiti iš to šūt, kur jėmiau? A. Nebūčiau debilas. Tiesiog paprasta labai va. Laiptukai yra. Bet ne į tą pusę laiptukai mane veda. Kita pusė yra laiptukai. Ačiū dievui. Nu, yra tiesos, Danai, bet, nu, negali skūsti, žinai. Ai, man nėra labai didelis skirtumas. Aš pažaidžiu žaidimus, su manim ateina pabendrauja, kas nori. Aš dar kartais užsidirbu. A, man labai zaibys. A, man labai zaibys. Aš tiesiog pageiminu. Daily gaming routine plus dar su žiūrovais. Aš sečiau. Už šarkus kameros tokia siena pilna veipų. Tai ten visa kolekcija. Ten va taip sustatyti, sukolekcionuoti ir dar pagal spalvų paletę visi. Kiek perėjai? Man atrodo vieną stage'o tik tais. Ir man atrodo buvau antro stage'o gale, nes priėjom tokį mini bossą, bet mirėm. Ką, wait, tai tu blemba, krūtink savo krūtis. Wait, kiekvieną kartą jinai cypia. Okei, okay, nu tai varyk, daryk kažką, pastangų įdėk. Blemba, aš to gelbėjau, jinai zyzė iš vien. Parbėga su savo blemba pėtkelnim, su plėšytom. Jau pirmą vietą toj bus. Nu, žiūrėsim, žiūrėsim. Gal bus daugiau taškų, man atrodo, jūs galite šauktukas points parašyti ir žinosit, kiek yra taškų. Jeigu neklystu. Net aš parefre... Ferrari, what the fuck, kaip pastebėjau šiam 8 taškai atsirado dabar. Buvo PM 4. Vafliai jau atsakiau, man atrodo, ne? Gali būt, kad delėjus gal atsirado. Vėl išsaugom. Vaflis has 0 points and is rank 1 on the leaderboard. What the fuck? Kas čia vyksta? Gerai, palaukit, what? Slash, mod. Ai. Stream. Labs. Jo, daviau. Jo, DLC, nu tai sakau, perėjom vieną stage'ą, man atrodo, mes ten. Perėjom vieną stage'ą, nuėjau iki antro stage'o galo, bet mirėm ten ant to galo.
Collectibles pasižiūrim. Pas mane tai šiandien šuliai susidaužė šeštokas ir penktokas dėl veipų. O, paza, jie bys, mat, maladėts. Vat sakau, penktoką ir šeštoką, va dėl tokų dalykų. Dėl veipukų. Baisu, baisu, vienam kur viena nors. Kurmi, kurmi. O, shooting range'as, okei. Varom pašaudyt. Kodėl negaliu? Nu, tai nesešli nebuvo atėjus kiaušinį. Prie pat bokšto fight'o, nes ten į galą žiūru, ant kiek aš vaflį dužu. Nu, Ferrari'is nesveikas. Ne, what the fuck. Pasimečiau. Dabar žiūrėsim į blogiausią Herkaus Seimą. Ne, nebus blogai. Bus žiauriai kietai, čia pamatysit. Aš tai pavary... O, tai norit pasakyti, aš visą laiką tiesiog galėjau. Tai mes galim dabar gal net nedaryt. Jeigu bus trečias shooting range'as, tai galėsiu kitam pasidaryt tada gal. Ką tą Ashley bazarina, aš nesuprantu. Šūdus kalba. Nebeturėjau kulkų. Kokias tau rolės reikia uždėti, Danai? Ir kaip man se pasisekė? Eikto. Eikto. B rankas. B rankas. Ant kiek vaflį daužai? Nu, teoriškai pagal naujausią statistiką, tai tu daužai vaflį ant 18 taškų. Pažiūrėti Ashley? Ok, tuoj. Negaliu sėdžiu duše galvą plaunus ir turiu background'ės lefų pasidėjus, girdžiu planas yra toks, mes sukelsime. Pavliau, eik valgyti. Kokios akys, o Jėzus Marija. Nu, nežinau, aš tai tos kinė tokia, žinokit, laukiu. Achievement ir vandens reaktorius. Achievementus, okei, uždėsiu, bet dėl reaktorius tai turėtų automatiškai šiaip užsidėti, reikės pačekint. Aš negaliu. Blemba, norėtųsi uždėti su pistoletu čia pavaryti, nes čia blemba sudėtinga. Nenušaut. Atsisėdus eina gražesnė? Gal ir tu teisus. Užsičiau, kešlė, aš tau sakau, tu kai duosiu per skepalą vieną. Nu, dabar geriau. Nu, dabar jau A rankas. Gerai, o kiek reikia, kad būtų S rankas? 8000. Bet nepratingesnė. Tikrai, kad ne. O, pizdy. Gerai, pabandom dar kartelį. Ne, man reikia pataikyti tas... Bet čia nėra kol kas. Tos kaukulės, va, pramisinau vieną, nu fucking hell. Blemba, ir nepataikiau. Neik tu, nafik, sušikau šitą, palaukit iš naujo. Išlys, nu kurgi iš taubi, nu baig, baig, nu nesakykit taip tikrai, nėra taip blogai. Aš net geriau sušaudžiu, nu blemba, kas čia dabar per stumiklą prasidėtų, visi banus gausit. Viskas čia normaliai šaudu, nu kas jums yra? Vieną gal pramisinau ten iš 50, tai jau čia jau blogai. Aš tiesiog nenoriu iš tų... nušaut žmogienų.
Blėt, ir nušoviau, nu tu. Ai, tu kurmi, kurmi, degradistai jūs. Nu tai sėdėsim. Negaliu gauti čia nustatyti danai ginklai. Susikaupimas dabar aukščiausio lygio, žinokit. Puikiai. Nu blemba, nenušauju skeleto, nu. Disgusting, disgusting. Šlykštu tiesiog žiūrėti, žinokit. Šlykštu. Eikti. Kuo toliau, tuo blogiau, žinokit, čia. Gerai, einam kitą, pabandysim. Riot gun. Pažiūrim, kas čia per mėsmalę. Jūrininkų negalima nukalt, nes... O, kurmi. Jūrininkai minus 500. Ble. Kakoj huj... Ne. Bats. Bats. Bat. Nu tai aišku, kad pataikiau į pilotus šitus jūrininkus kiaušinius. Bonus taimą bent jau gavau, nice. Galėjau pasireloadinti, aišku, gaidys dabar tik 5 kulkas turiu. Nu, gal čia S rankas iš pirmo karto bus? Blemba, A rankas. Ir čia buvo, reikėjo 9000, tai būčiau vieno nenušovęs to šūdo, tai būčiau padaręs. Pasižiūrim. Jo, 9000, tai man realiai vieną reikėjo tiesiog papildomą nušaut. Ei, kauka, jau čia tikrai jau nereikia, jau čia tokių nesąmonių. Gerai, jau čia taip tikrai prastai nėra. Nu, tu jokauji gal. Gerai, parilaudinam. Svarbu nenušaut šitų barsukų ir bonus taimą pasimt. Bats. Gerai, palaukiam biškį, neskubam. Labai gerai, idealu. Nelabai idealu. Kaip dabar tas nušaut? Eik tu nafik ir du nušoviau šitus tarzanus, nu. Nu, tai kūrininti. Palaižykite jūs man kakynę. Junkis eimasista, kad nebus šia, man atrodo, tokio. Įjungtas tas emesistas. Streamas iki 9, kaip ir visuomet, žinokit. Skanaus, kokius augę darysias. Kokie šiaip jūsų mėgstamiausi dripsniai, sausi pusryčiai. Man tai cinnamoni patinka, tada lionai yra, dar šokoladiniai rutuliukai ir aišku, tada klasikiniai tie tokie šokoladiniai laivukai. Nu, bet 3 draugai dar visai nieko. Šiaip lemba, aš tai visus dripsnius valgau. Dripsnių žmogus esu. Kaip nušaut, va dabar šitus, pasakykit. Vis tiek numušiau vieną, bet gerai. 9000 reikia, davai, padarom. Bats. 8000 jau yra. Blet. Yes, turim mes ranką. Yes, gerai. Viskas, ramu. Bučinukai visiems, kurie palaikė ir kurie nestūmė. Persinukai visiems. Šokoladiniai rutuliukai. Jo, šokoladiniai rulietukai tikrai yra labai gerai. Gerai, bandom vėl su to TMP pasidaryti čia. Užsičiau kešlį, kai įrausiu aš tau vieną. Nu kaip aš nepataikau į tą skeletą, aš nesuprantu. Gerai, kol kas normaliai, sik. Nu va taip va ir reikėjo, aš nesuprantu, kodėl aš iš karto taip negalėjau padaryti. Nu matot, buvau gal neapšilęs dėl to. Vierchas, aš esu, hebra. Aš nesveikas.
Čia jau ne S rankas, o bus S plus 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 plus. Kulkos baigėsi, kulkos baigėsi, tu jokauji. Va, dar pasakykite, kad 200 pritrūko, užmušiu visus. Ah, gerai. Gangsteris. Gali būti vafli, bet tai čia, man atrodo, shooting range'o neturėtų veikti, nes jis tas nesnamų nebūtų. Nu ką, dar vieną reikia padaryti. Net nelokina čia ant targetų. Tai kol pakeis ginklą, tai ir numirs močiutė mano. Atsiemu žodžius, negalima taip sakyti. Kurmi, kol pasiemi. Pagaliau reloadas. Davai, važiuojam. Kol kas be klaidų. Neaišku, čia nebuvo kur suklys, man atrodo. Čia tai tikrai, kad su Riot Gunu reikėjo šitus daryti. Aik, tu kurmi. Nu ir prisidariau bėdos aš čia kaip reikiant. Aik, tu nafik, visus iš eilės karo čia šaudau. Idiotas, nu. Nu, zaibys, nu. Zaibys. Nežinau, ar paminimo ne, bet aš labai ilgai negalėjau žiūrėti startimų dėl mokslo ir taip toliau. Viskas, okei, tvarkoj, Pijau, tikrai tave prisiminu. Čia yra Pijus No Name. Labai gerai, aš dėl tave prisiminu. Jeigu Ashley nekalbėtų, tai aš manau, kad aš gaučiau jas ranką. Bet kai jinai vat pasako, dėl to mums ir nesiseka. Man įdomu, kaip tu pasiimsi platiną. Uoj, dar netokiuose žaidimuose pasiėmiau. Be problemų, kebra, be problemų čia, žinokit, bus. Nu, nežinau. Man atrodo, praleidau vieną. Laižiai, laižiai ir prisilaižiai. Oi, laižys, aš ilgai man atrodo čia šitam. Nu. Aš nešiūtinu, man tiesiog taip gaunasi. Gerai, nereikia čia rėk dabar. Tu iš vis nieko nešaudai, tai tylėk. Nu, blemo, praleidau vieną tam pradžio ir viskas nedavė bonus taimo. Bet A rankas ir nemažai. Du praleidau kažkur. 10400, jeigu reikėjo 10500... 12000! Nu jo, čia reikia visus nušaut. Pasilgau didžiapapės, jo, didžiapapė buvo geras reikalas ten tikrai. Ok, iki Danai. Ne, čia šūdas yra, taip čia aš nežinau, ką čia reikia daryti. Kaip čia vaikų nušaut. Reikia varyti su šitu pradžiu ir tada pasivaičinti ir tada vis tiek ant galo su juo. Gerai, pasivaičinam dabar. Ir, blėt, nespėsiu vėl. Nespėjau, man atrodo. Tai kurmi, kaip suspėt? Reikia techniką gerą atrasti. Na, iš šaunuolis pijau. Labai gerai. Duosiu. Ferrari dabar. Turelį čia vienas vis tiek būni, tai. Kaip ten ta komanda? Mod. Mm.
Nu, vaflis irgi būna. Ir vaflis būna jo. Bet dabar ilgą laiką Ferraris apskritai vienas. Vienas tiesiog vieweris buvo Twitch'e. Mhm, super padariau. Ai, ne, nereikėjo reloadint. Lemba geras, gera pradžia buvo. Taigi viskas gerai, vafle, viskas gerai. Tik šiaip pasakiau. Jau man atrodo sušikau šitą. Gal ir ne. Nukiai spėjau, ačiū dievui. Labai puikiai. Pasireilaudinam. Šitas gali būti tas vienintelis, žinokit. Vos nenušovau, žinokit, aš jų. Blemba, ir vėl aš gaidys, vėl ne tą naudoju, nu. Yes, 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 man va to ir reikėjo. Davai. O, Jezus. Oik, tu nafik, tu jokauji, kaip aš vaišiau laiką. Ne. Vieno reikėjo. Vieno fucking reikėjo. Ai, ne, padarė, pridėjo bonusą. Eik tu nafik. Buvo 11 900. Pipies peršikau. Batman Arkham City Ferrari. Arba Batman Arkham Asylum. Šiaip gal labiau. Ryt galėsim gata ir būsiu aš vienas su tavim, ką jau periko. Čia tai buvo haistas toks. Heistas. Nes su gata beveik nieko, aš ten nežinau. Bet, sakau, streamo pradžio sakiau, nežinau, ar rytoj bus, bet galimai, jeigu bus, tai bus gata, bet nežinau, ar bus. Galimai bus, bet nežinau. Jo, tai va. Viskas padarėm, visus es rankus, ar ne? Tobula. Viskas, mažytė, lendam. Riot, tas shotgunas, tai gerai atrodo, tikrai. Galingas. Galima ją nušaut. Šūdų šneka, pone. Išvintas pats per tą patį. Gerai, varysim dabar blue medalionus dar nugalbėsim, nušaudysim. Ir mes jau chapter 9 jau realiai žiauriai ilgai esam. O collectibles dar nemažėja, žinokit, aš sakau, čia nenormaliai dafiga mes jau rinksim. Super Meat Boy, blemba, nusipirkau aš tą Super Meat Boy, bet dar kažkaip neturiu drąsos aš jam pradėt. Gerai, varo medalionus pašaudyt. Pirmas medalionas. Čia kažkur tai turi būti jisai. Pasižiūriu gaidą. Į teatrą turėsiu valyti dėl socialinių valandų. What the fuck, į teatrą? Ką tu ten tam teatrė? Tipo, turi pažiūrėti spektaklį, ar tu tvarkysi ten kažką? Čia jau buvo shooting range'as. Čia reikia S rankus man surinkti dėl trofėjaus ant visų. Dar 3 manęs lauks kažkada. Wait, what? Ava. Padarytas, gerai, dar 4 liko. Mums auklėti lietuvių ir literatūros mokyti. Saipys. Dar vienas requestas. Rats. Exterminate all the rats. Ok, dar žiūrkės reikės nuikinti mum. Pijau yra dar Twitch'e. Twitch'e yra žmonės, kurie žiūri. O, žiūrkė. Viena panaikinta, gerai. O, banasi be kokį ten lizard... Ui, atsiprašau, gyvatės ten kokios tais. Įdomus kambariukas, nemėluosiu. Sėsk. Valgysi kaip gera. Dar ne čia atsikalbinėjama tai. Nevalgysiu, man čia šlikštu. Aš čia ir palikčiau visą laiką. Gerai, man atrodo, mums čia tiesiog reikėjo. Dėl key itemo.
Ne, aš pats turėjau čia atsisėsti. Ne, tu sėdi čia. Ešli. Bėgiok, pavaikysimės abiški. Mes patys atsisėdam čia dabar. Ding. Ding. O banasi bečia bairis. Niekada gyvenime čia jau nebūčiau atrakinis. Net nežinočiau, nuo ko pradėti šitą daryti. Ant viršo aš vadinuosi Herkidze. Ai, parašyk šauktukas Twitch YouTube'ai ir tau iš karto atsiūs linką. Čiagi šitą bairį pasidariau, pamiršau visai. Tai dar normaliai gal vaflį. Už 2.36 socialinis. Normaliai gal. Nežinau. Nepatikdo man tas socialinis. Na, fikštį nerengdau. Nuėdau į biblioteką ir ramus sėdėdavau. Jo, va, pijau parašė vaflis. Tau te raidelės trūksta. Tu parašai Twitch. Tau reikia Twitch parašyti. Grįžtam atgal. Čia dar medalionas vienas yra. Labai puiku. Ir mažas raktukas. Labai gerai, dar vienas medalionas turi būti čia kažkur. Auge, lol, ačiū tau labai už subscription mygtuką, už subscribe mygtuką tiksliau. Va. Gerai, penktas ir dar vieną mums reikės. Kažkur tikiuosi netoliese. Bus. Liūca galvą einam pasiimsim dabar. Gerai. Jau mus puls, man atrodo. Jau mus puls. Ką? Kur? Nu kaip jie atsigauna, aš nesuprantu, nu iš kur? Tai statulo šia yra, kaip jie gali? Iš kur pas jūs organai? Lemba, šiaip gal flešą turiu, kokį jo turiu. Davai, das vidulį. Tingo, aš esu išaudytis. Aišku, man būtų gerai kokiem boss fightam pasilikti visus šitus resursus, bet... Ar aš toks? Visai, kad ne. Bats. Puikiai pasitarbavom. Labas, Herkau, kokio platinimo labiausiai norėtum? Dabar labiausiai tikriausiai, kad norėčiau GTA 5 platino, nes labai nebedaug man trūksta, tik tais online trofėjų. O daugiau tai net nežinau, kokį dar norėčiau aš įsiplatinuminti žaidimą. Nu, dabar tikriausiai, kad labiausiai noriu Resident Evil 4. Nes daugiausiai dabar jo ir žaidžiu šito žaidimuko. Bet šiaip kažkaip neturiu daugiau į ateitį susiplanavęs, kad labai kažkokio norėčiau geimo. Nu, nebent kokio NBA, bet nu, aš kažkaip neturiu vilties, kad aš jį surinksiu. Nes tas sušiktas achievementas yra. Aš pagrindinčiau tą geimą, tikrai pagrindinčiau, nu, bet... La Ferrari, tu sakai, kad tu tikrai turi holo šitą achievementą, ar ne? Double checking, nes nu keista, kad tu susirinkai ir jeigu nesakai, net neleidai nei vieno euro, tai nu aš būsiu labai maloniai nustebinta, žinok. Nebra, mes jau beveik kulkų nebeturim, žinokit, nei vieno, nei kito ginklo. Šis dar iš nugaros, tik tais gali būt pataikyt. Ai. Ir nafik nebeturim kulkų. Nei vienos kulkos nebeturiu. Su peiliu, nu ką aš jums galiu daugiau pasakyti, na. Nėra kito kelio. Na, nafik, aš net negaliu jam pataikyti. Galva jo per aukštai. Ir man atrodo, bus irgi challenge'as, kad reikės tik tai su peiliu įveikti lygtais. Tai irgi bus smagu. Ne, šiandien tai nežaisiu, Jolanta. Na,
Jo, mačiau vaflį, kad pridėjo. Nebedaug trūksta apie 30 valandų tos pačios misijos. Jei galėčiau žaisti su tavim GTA 5, tai žaisčiau kiekvieną minutę ir sekundę, bet negaliu. Dėja, dėja, labai liūdna, tikrai, kad negalim. O, sveikas pijuzai. Nepamiršk paspausti follow mygtuliuko, jeigu prisijungi. Gausi, man atrodo, už tai taškų. Vėliau žiūrėsim, kurioj vietoj sėdi su savo tais taškučiais. Pasirodo visą laiką, čia tiesiog buvo resursų daug, bet aš... O, maladioš. Mėlėdioš. Labai gerai, šaunuliukas. Ašliai, davai, pareik mažytė. GTA 6 jau gal su crossplay, aš manau, nesakau, anksčiau kai kurdavo žaidimus, tai jie nedarydo to, nes reikalavo labai daug resursų, šiaip daugiau programavimo logikos visokios. Dabar beveik visi žaidimai gali iš karto tą padaryti, nes jau tai yra padaryta, visi žino kaip tą padaryti, ir aš manau, kad tikrai nebus problemų ir padaryti. Ai, ne, neturiu, nu tai va, sakau, nes ten bullshitinis trofėjus. Ar Ashley jau mano mergina? Nesakyčiau, aš tai net nenoriu, kad nebūtų mano mergina, ba jinai mane labai nervuoja. Šūdus kalba amžiais, cypia, verkia, kriokia, nieko nepadeda man, bet yra tokia kita mergina šitam žaidime, kinietukė tokia. O va, ten tai ledi, patikėkit manim. Jau aš jau geriau su jie susimešiu. Blue Medallion man dabar reikia surasti, kuris bus kur. Armory. Čia turbūt? Ai va, matau čia, netgi mepė rodo man. Gerai, reikia eiti šitą pusę tada. Reikia eiti mums pas merchantą. Dabar tai kaip tik dar ir išsaugosim. Sveikas, Adai, kas pagaliau? Ko taip laukiai? Ar aš jau sveikstu? Ką tu turi, ponas, jūs tai omeny? Ar tai, kad spuogai mano gyja? Jeigu taip, tai tada taip, aš jau sveikstu. Jau pradėjau gerti stiprius vaistus, bet jau gerėja. Tikrai ženkliai matosi, kad gerėja viskas. Ai, nafik, jisai čia gerų ginklų siūlo. Va, šito norėčiau pizė. Rocket launcheris, pipies, čia būtų nenormalu. Aišku, ir body armoras gerai, ir case upgrade'as gerai. Bet nepirksiu. Man reikia daug pinigų turėti žaidimo galui. Šita ten siaura akė. Ta pati. A mes dabar su taksi šito važiuosim? Tai važiuojam, nu ką jau. Davai varo mobil GTA 5 ir kurbato emoji. Ką turėjo mini bato emoji? Dar pamini, kai sakiau į Kanadą varysiu. Kažką tai pamenu, kad kažkas sakė, bet tikrai neprisimenu, kad tu sakei tai. Bet jeigu varysi, tai kietai. Taip, augia, iš 10-ok. Ne, vat šią savaitę pradėjau jau antrą paketėlį gert. Nes vienam pakačiukė yra 30 tablečių. Tai vat jau 30 tablečių išgėriau, vakar išgėriau 31-ąją. Tai jau virš mėnesio aš čia čiulbinu. Tai dar, manau, 3 mėnesiai ir jau matysis labai labai nedaug tų spagelių, aš tikiuosi. Kreminės, bet nemačiau. Aš jau Adai labai senai streaminu, aš nežinau, nuo kada tu netėjai, kada tu paskutinį kartą mane matėjai, bet aš jau nuo spalio mėnesio maždaug streaminu. Blackjack'o streamo nemanau, ką darysim. Kažkada mes šiai bandėm liktai žais, bet kažkaip ir pažaidėm 10 minučių ir išjungė, man atrodo. What the f... What the f... Kaip aš čia dabar atsiradau? Vapši net netoj vietoj. Į žaidimo pradžią numėtė mane. Atgal. Šutinam atgal. Tai man net ne čia reikėjo, ponai. Važiuojam. Ne, juokaukit. Ar šeštadienį bus streamas? Galimai. Shoe store. O ką ten shoe store galima? Tipo batų prisipirkt? Kodėl tu tokius dead game'us žaidai? Jie nėra dead. Nepasakyčiau, kad jie yra labai dead, bet aš žaidžiu šitus game'us, nes aš renku trofėjus. Tai vien tik dėl to.
Nu, jeigu tu, pavyzdžiui, Arnai laikai gata, kad nėra dead game'as, ten roleplay ir visi panašiai, tai man va ten yra dead game'ai, kai pusė Lietuvos streamerių, youtuberių išvien kapoja tą RP ir daugiau nieko kito, tai nežinau. Čia gal galima kažką padaryti. There's a symbol. Reikia surasti kažką. Skibidi Toilet žaidimą. Ai, nežinau, ar mes kažkada šitam kanale išvysim Skibidi Toilet, bet visko gali būti. Gali būti, kad atsilieka streamas Adai, gali būti. Nes jisai buvo užlūžęs ir gali būti, kad dabar biškai susifakapino. Čia yra kažkoks treasure kažkur. O, jau kerbėdys parvaro. Nuleido. Pas Hubertą gal pamatysim. O ką jūs norite pamatyti? Apie ką mes ką tik kalbėjom, aš jau pamiršau, žinokit. Kas vyksta? Kas, Ashley puola? Na jau dabar tai tikrai, kad pradėjo pult. Miro, nemiro. Blem, ai va, čia šitas karbonadas. Jisaigi mums čia trukdo. Reikia imti geresnį pistulką. O-o-o. Pipiec. Eina, nafik, helikopterį pajungė ir dar Ashley nuvogė. Davai, davai, kapo, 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 Ashley atsargiai. Davai, helikopterį numušam. Dar gyvas tas, žinokit, šerkšnas mūsų. Kviečiasi jisai čia mus. Nice, labai gerai. Kur jisai yra? Mums reikia tą nuimt. Čia? O, davai, kal, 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 kal. Pabėgo kiaušas. Dar prikvietė į savo malkų. Netrukdau, kad tavęs klausiu daug klausimų. Ne, ne, netrukdai, viskas tvarkoji. Tai taip ir turi būti. Tu gali rašyti kiek tik nori, Adai. Ką sugalvoji, kiek nori, tiek ir rašai. Mano toks darbas yra skaityti ir atsakinėti. Kur jisai vėl nuėjo? Blemba, vėl kulkų, žinok, ir nebeturiu. Nu tu kur, mes šiurkiau. Bandom shotguną gal paimti. Yra trys kulkos, bet ar aš kažką jam padarysiu iš taip žemai su shotgunu? Galim sumest, kad man PlayStation nupirkt, tai jau geriau kajukai nupirktume tada. Šiaip dabar nėra brangus PlayStation'as. Aš kai pamačiau kainas, tai galvoju, kodėl aš pirkau, kai jį tik tais išleido. Realiai dabar 300 galiu nusipirkt pigiau. Kas čia per kazlėkas ateina dabar? Skarpijoninis kažkoks tais. Eina, nafik, what the fuck. Metam neida, čia nieko nebus, žinokit. Čia jau matau, kad blogai baigsis toj. Bent nebe vienas tvičia, jo. Nice, smagu. Turiu dar kulkų biškį. Tris. Super, nebeturiu vėl kulkų. Palaukit, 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 ką mes galim padaryti. Eik tu, gloriantai tu. Va, bandom dar vieną neįduką švaut. Davai, mirk. Maldauju, mirk. Jis dar gyvas. Viskas, aš nebeturiu kulkų. Su peiliu nebent. Mirė? Viskas, pagaliau. O, vaikinai, tai čia dabar bus problemų, žinokit. O žaisiu Granny 3? Nežinau, nebent kokį video galbūt kažkada. Craftant? Gal ir turiu su ko pasikraftintų, gal ir teisus. Submachine rifle ammo. Blemo, gal tada reikia nusipirkti kokį submachiną man. Eik tu nafik, žiūru. Nu gerai, turiu heavy needą, pabandom. Bet aš jį taupiau bossui. Dabar blemo va, veltui. O, kurmi.
Negaliu per čia nušokti. Ashley, davai, bėgam, bėgam, bėgam. Ashley, nenervuok tu manęs. Bėg, tiesiog bėg. Nieko jie tau nepadarys, jeigu tiesiog bėgsi. Jie yra kiaušai. Pulkos. Lemo, čia šiaip dar collectibles yra. Baisiai, čia mums nesiseka. Kodėl mums taip su resursais pradėjo nebesisekti? Taip, tai per daug turėdavom, o dabar iš vis nei vieno nebeturiu. Ok, blue medallion reikia nuimti. Tada turės būt yellow diamond. Blemba, į viršų reikės lipt. Ar ne? Ai, ne, nereiks, nereiks, nereiks. Nereiks į viršų, bet bus čia. Ok. Nu, hebra, pusę collectible surinkom. Ok. Trys dalykai, kuriuos mums reikia čia paimti. Vienas yra čia. Yellow diamond. Tada mums reikia susirasti medallion, kuris yra va tam kampe. Ir dar čia matau skrepų kažkur yra. O, labai gerai, labai gerai, kad pasižiūrėjau į mapą. Daugiau nieko čia nerodo. Ne, apar tik tais medaliono. Einam link jo. Va čia va lygtais. Turėtų kabėti. Ok, dar vienas requestas yra padarytas. Ir dabar bandom su Ashley nešt savo kudašių iš čia. Nežinau į kurią pusę, tik tai čia reikia įnešt. Kaip man išėjai dabar? Jo, aptvai rogė šitie balvonai. Kažkur čia turi būti išėjimas. Kad aš nematau, kur jisai. Čia gal kažkur? O, jau panašiau. Sveikas, Rokšė, sveikas. Kur mano broliukas dingo? Jis niekur nedingo, gyvena toliau savo gyvenimą laimingas. Davai, pijūzai, varyk. Sėkmės. Jisai kaip lėktuvas atrodo, tu įskris. Mano irgi būdavo toks. Mano irgi. Raketa atrodo. Negerai, čia vyksta dalykai dabar. Negerai. Davai, Ashley, nenervuok. Varyk. Ashley, kur jinai? Maldauju, nepasimesk. Taip, gedai, turėjau motorolerį. 3 metus atvažiavinėjau, nuo 15 metų. Ai, nu jo, jo, Ferrari, šitą žinau, nes dabar yra pekas, tipo, kuriame vienas iš žaidėjų bus holo, ne? Tai jo, ten jis kainuoja 115 tūkstančių. Sakau, žiauru. Žiauru, nafik. Tiesiog, nežinau, ką aš ten darysiu su juo. Šiuo jų paliksiu tiesiog tą trofėjų. Nebent jie ant... Jau kai bus pats galas NBA 2K24, jie ten paleis visus ten pekus ir gal bus pigesnių pekų, kuriuose bus galima, tipo, gautų holo žaidėjų. Gal tada... Ar kėliau vienkės? Ne, vienkių nekeldau. Kažkaip nebūdavo aš tas, kur keliu. Nihuja. Nu, va taip va. Ne, ne taip va. Va taip va, ne. Va taip va. Nice. Ar esi žaidęs Call of Duty Mobile? Man atrodo esu. Man atrodo esu, bet labai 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 minimaliai, žinokit. O, reklamą išmetė ant collectibles man. Gangbang and Ashley. Aš žinėtų su motoroleriu, bet kai susvardžiau, pasibaigė mano važinėjimai. Aš irgi esu parsikritęs vieną sykį. Čia randai tokie yra. Nu, neprastai aš buvau prasirėžęs. Aišku, gerai, kad nelabai dideliu greičiu važiavau. Dar aš tada ir nelabai mokėjau važinėti, bet užsižiapsau ir parsinešiau skersas. Nafik ten baisiai. Bet gyvas svarbu.
Nu, sakau, svarbu, kad, kad svarbu, kad ne, nebuvo labai greit, didelis greitis, tai viskas normaliai. Gerai, grįžtam atgal, dabar dar collectable susirinksim. Vat kaip ir sakiau, atgal tą vačią vietą grįžtam, bet susirinksim collectable jonų. Iki vestovių sugis. Vat labai geras posakis, Vaflė, labai puikus. Sugijo. Sugijo. Oi, mėgelis raguoti, kad čia 10 minučių ir liko tik tais. Šakės. Kaip čia taip mes užsižaidė. Ok, tu kurmi, nu jop, tvajų ir mama. Tai ką man dabar daryt, pasakykit. Šešias kulkas kurmi turiu. Oi, puikiai, oi, puikiai. Afigienai, eik tu nafi, kaip aš čia pavariau gerai. Blemba, ir nebepavarau jau. Dar vieną šveičiam. Gyvybių tai nulis, žinokit. Bet man atrodo, gal kažką ir išrutuliosime šeštoj situacijoj. Mixed herb davai pasigaminam. Nu, blemba, reikia čia jų pirktis ginklų, nieko nebus čia. Sunkiai mums čia sekasi tik tais pistoletais. Oi, ne, Adai, dabar tai jau tikrai nebežaisiu klavdu, aš tada ant telefono apskritai jau nelabai žaidžiu žaidimų, tai. Draugelis vienkė rodė mergį ir Vaflis į krūmus nuskrido. Balvanas. Taip, gerai, dar vieną puzlę reikia įspręsti. Oi, šakės, jau mėgos. Nu, okei. Okay. Viskas aišku. Nu, šiaip nėra labai sudėtingos šitas puzlės, bet jau greičiau su gaidu pasižiūrėsiu. Taip. Lygtais? Jo. Okei, okay. Pasitaikė. Tai viskas tvarkoja, Adai, klausti visada galima. Gali klausti, kiek tik nori, kiek tik širdis geidžia. Aš kadangi gaunu visi už tai, kad žaidžiu play now, kiekvienas savaitgalis žiūrėsiu turgais, už vieną mašą gaunu 500 visi, tai gal po 1 milijonų geimų ir gausiu tos 13. Nu jo, bet tu sužaisk 1 milijoną geimų. Nu tai aš iš My Career irgi gaunu visi ir tada ant My Team išleidžiu pekų, bet sakau, aš šitiek pekų jau atidaręs ir nieko negavau dar. Tiesiog liūdna labai yra, kad išleidi tiek daug pinigų ir šūdą, tu nieko negauni. Ar mums reikia grįžti atgal? Ne, čia yra courtyard. Ne, tai what the fuck. Jo, gallery. Mums reikia vėl grįžti atgal. Tai kokio tikslo mes šį parvarim? Ai, tai tipo viskas susirinkau visus treasure. Aš galvau, čia bus daugiau jų. Nu, okei, okay, reikia šūdinti, bet šiaučiu, nieko daugiau ir nebedarysim šiandien. Paršutinam, išsaugom ir jau gal varysiu, nes reikia varyti kebabų kokių šiandien man. Kodėl nepasidarai weapon shortcut, aš kelis pasidarau, man atrodo visų, visiems dabar ginklams pasidarau, bet aš pamirštu juos naudot. Man aš pripratęs nuo kažkurio geimo, kad į, šitas ne į, o kaip jisai, trikampiukas yra inventoriaus atidarimas ir aš spaudau už vienį. Bent chapterį perėti, Aurimai, patikėk manim, mes dar tie collectibles nesurinkom šitam chapterį, kad čia mes dar valandą kokią žaistume. Tai atsakau, šitas chapteris yra daugiausiai, kur yra collectibles, bet, nu, maždaug pusę jau gal surinkom. Tai kitam streame tikrai pasibaigsim ir tada jau, manau, kiti chapterį gal net lengviau eisis mum. Tai va, bet tokia jau šiandieną užteks mum. Tai va, aš pats varysiu turbūt Days Gone pradėsiu, tą kaip ir sakiau, survivals mode. Noj. Bet ten bus ką paveikt,
Ir tada rytoj, manau, planuojam gata. Nu, palaukit, pabandom dabar gata įsijungti. Pažiūrėsim, ar jisai veikia iš vis man. Opa! Tik įjungiau. Tik blemba įjungiau. Tai kaip čia taip dabar? Na, vat, nu, ir būtinai, vat, kaip, pavyzdžiui, mama ateidavo į kambarį irgi, va, šitas būdavo pirmas. Taip, pagal taškus, kas pirmauja. Ferraris pirmauja 81, o Vaflis su šiam keturiais. Pauliuška jau dingo ir nukrito labai į apačią. Jolanta yra dar top tier, Aurimas. Iš YouTube'o Jolanta pirmauja. Nu, Jolanta šaunuolė. Pati pirma iš YouTube'o. Augė trečias. Pepega ketvirtas. Jokūbas yra. Nežinau, kelintas. Vaida yra. Tiesiog Rojus, Joncius. Nu, kietai, kebra, kietai. Eina, nafė, kas čia dabar darosi. Career progress. Eik tu, bet tai kol mes įeisim dabar į tą online'ą. Nu, ką žileis naujo charakterį susikurt? O gal neverta naujo kurtis? Ne, nafik, labai ilgai užtruksim tada. O, kūrimi. Dar duosvai pasirašinėčia. Join free mode reikėjo? Ne, tik pizdom. Pizdom jau. Aš irgi apie skipidį išnekėsiu. Aš ant PS4 YouTube įsijungsiu streamą per telefą Twitch'e. Gali, gali. Ar rizikuot pasakyt, kiek man metų? Nu, aš nežinau, ar tu labai rizikuoji, bet gali, manau, jeigu nori pats. Čia, žinok, nieko blogo netstiks, niekur mes nepanaudosim tavo metų. Bet kas šudiniausia, tai kad labai ilgai joinina gata, ne? Bet šiaip dabar normaliai, būdo žymiai ilgiau. Kas čia? Eina, na, tik čia bus žiauru, žinokit. Oi, koks bičas, o Jezus, koks žandikaulis, o gospadį. Gerai, kaip čia, ką čia, ką čia? Nežinau, nafi, gal neapsimoko naujo kurt. Nemanau, kad apsimoko. Kas čia per misijos? What the fuck? Apšiai nieko, žinok, ir nežinau šitam game. Absoliučiai nulis. Jobs. Ne, man reikia... Pažiūrėt, kaip man, pavyzdžiui, pažiūrėt, kokio aš levelio esu. Stats? Career. Skills? General. Pem 7 minutės esu pražaidęs. Prieš 2 metus susikūriau charakterį. Cash. Down rodiklę paspausk. Kur? Išeik iš meniu ir apatinė rodiklė. Ai. O, kvikiai, ačiū tau, kad prisijungiai. Penktas levelis. Eina, nafik. Dar 95. Z raidės pastrok, čia būtų gerai, jeigu ant kompo žaisčiau. Nu nieko, va, su vafliu varysim pažaist. Nežveni. Viskas šiandien normaliai, penktas levelis, džiaugis, kad ne pirmas. Jau trečią game'ą, ne, tai mes šiandien nepradėsim, 1,6 milijono RP. Gerai, svarbu, veikia, pasižiūrėjau, kad veikia. Jei ką, rytoj galėsim pradėti. Dar su smagia muzikėlė pabaigsim streamą. Oi, šakės, hebra, šit tiek daug reikės. Gerai, viskas, ačiū, kad buvot, hebra. Susitiksim turbūt rytoj, bet nieko neprižadu. Jei ką, tai tada šeštadienį, manau. Arba sekmadienį. Eina, nafik, vafliu, bus ką paveikti. Nu, bet tu mane aš tikiuosi iškerins. Gerai, viskas, čiau, hebra, ačiū, kad žiūrėjot. Gero jums vakaro.